Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 18-19 Šiaulių arenoje. Generalinis turnyro rėmėjas Citadelė bankas. Rėmėjai. Oficialus turnyro transliuotojas LRT televizija. Bilietus platina Ticketmarket. LRT Plus kanalo tiesioginėme eteryje darėme jums. Būkite pasveikinti su naujaisiais 2023 metais. Bus įdomu matyti, kaip taikysis prie žaidimo be Džiavūno Evanso. Utenos Uniclub kazino Juventus, jie kol kas prie to neprisitaiko ir pradeda. Krepšininkas liks. Ir taigi, jog tikėtinas yra toksai scenarijus. Čia Alekso Hermanas. Sudėtingas ir taiklus metimas. Ties klaidos riba žaidžia Juve. Hamiltonas išsaugo kamuolį, gražiai suranda Gintautą Matulį ir Gintautas Matulis. Iš aikštės kampo ir čia klysta Gabrielius Maldūnas, rizikingas ir Hamiltono perdavimas pirmin. Beno sugražina kamuolio kontrolę Lietkabeliui, Vytenis Lipkevičius, čiukš. Iš aikštės kampo, Panevėžio Lietkabelio išpuolis tiksi prieš paskutinę pirmojo ketvirčio minutę ir Benas Griciūnas verčia. Samsono užtvara, perdavimas į kampą, Romančenko. Pataiko Dovydas Romančenko. Karalius Mindaugo taurėje, Klaipėdos Neptūnas prieš Jonavos Sybet. Labai gražiai Kulamėje suranda. Kulamėje dar kartą ir dar kartą taikliai. Juventus atsakymas. Kaip gražiai prakiša Interakto skimutę. 29 Europos taurėje. Viso tai 44% taiklumas. Puikiai žaidžia Lipkevičius šiais metais. O čia ir Gintautas. Komandose yra jų aikštės generolai. Hamiltonas su 13 ir Kulamėje. Dabar jau su 17 naudingumas. Plius puolime. Nusijėmė 7 bet Lietkabelis. O čia kaip suvaikšto kamuolys ir koks įsibėgės po šio gražaus dėjimo iš viršaus. O įsibėgėti jau spėjo Kristianas Kulamėje. Trečiojo kelinuko rezultatas lygus 7-7. Geras dar vienas perdavimas. Šį kartą kėdė neužsidirbęs pražangos. Murauskas dar kartą. Ir šį kartą... Mane būtent LKL istorijoje, kilęs iš Kazlų Rūdos. Iki šiol tokio nebuvo nei vieno, Vytenis... Tad sausio 14 visi keliaujame į Akropolį, persimesti tritaškais. Dalyvausi, Vilhelmai? Galbūt reikėtų atvažiuoti. Atvažiuoti. Gražiai atmeta kamuolį Mantas Rupštavičius ir įsirašo rezultatį. Štai išeina gintis prieš du, Gabas Maldūnas ir jo vienos aktyviausių ir minkščiausių rankų. Iki šių rungtynių būtent du taškai su pražanga. Beno iš toli, Stefanas Beno. Kas arba tu išsikapanosi, arba tu visiškai paskesi. Hamiltono šokis. Baigėsi nerezultatyviai, Alstonas ima kamuolį, 2+1. 4 taškų, 81% taikymų meta baudas Lipkevičius. Yra pataikęs tokių metimų savo karjeroje, bet šį kartą to padaryti.